Tokia ir buvo pagrindinė mintis stadiono rekonstravimo, kad pritraukti ir sportininkus į kurortą ir renginius, nes mes sporto centras jau daugelį metų dirbam su renginiais, organizuojam įvairių sporto šakų renginius, ne tik čia ant žemės, bet ir vandenyje, nemunėje ypač irgi, bet neturėjom stadione rimtų renginių, tai nuo šiol galėsime tikrai ir pasiūlyti svečiams renginius, aš manau, ne tik su lengva atletika, bet ir su futbolo ir pritaikysim ir kitiem renginiam stadioną. Jau esame diskutavę ir sutikę su Lietuvos futbolo federacijos direktoratu ir įvertinant galimybės, sėdimą vietų skaičių ir aikštės dydį, mes galėsime rengti Lietuvos futbolo pirmos lygos varžybas, iki pirmos lygos. Tačiau aukščiausios lygos trūksta mums kelių metrų, nes nebuvo kur, nei gimnaziją pastumti ir gatvė čia riboja. Tiesiog pritrūko keletų metrų iki aukščiausio lygio reikalavimų. Ir plus stadione tribūnų vietų skaičius taip pat riboja šiek tiek aukščiausio lygio varžybom reikalavimus. Tai o lengvo atletika įranga, ir sektoriai iš ES lėšų, mes per 13 metus įsavinom 500 000 dar litų, ir čia viskas parengta pagal tarptautinius standartus. Lengva atletikai tikrai nieko netrūksta, įskyrus, kad reikia sukviesti reikiamo lygio sportininkus ir gauti leidimus. Bet turbūt puikiai žino, Galiūnų sporto atstovą Vidą Blekaitį, jis pas mus sporto centre dirba ir trenerių, ugdo jėgos sporto jaunosius sportininkus ir ruošia juos šalies pirmenybėm, jo auklidiniai, taip pat jau seka pėdomis Lietuvos čempionato prizininkai, jėgos trikovė, jėgos dvikovė ir taip toliau. Ir tai jis žinomas, o toliau mes ankstesniais metais turėjome lengvus atletikos rungtyse, sportinio įmo rungtyse, 3 olimpiadų dalyvius turėjome. Toks buvo Dauginas Zujus, 3 olimpiadų dalyvis ir Sonata Milušauskaitė. Šiuo momentu vyksta kartų kaita. Mes auginam jaunus, ruošiamės jaunus, aš manau, kad stadione tikrai padėsime ir išplėsime ne tik sportinį įmą, bet ir kitas lengvos atletikos sporto šakas ir bandysime ruošti Lietuvos rinktinėm.